perskaitys. Ne, daugiau darbas ir nėra. Vis dėlto Stalino baroko pastatai, kurie yra čia aplinkui, jie skiriasi nuo carinių. Carinis man yra daug labiau gay ir daug labiau queer, nes ten yra daugiau džiaugsmo tuose pastatuose. O čia yra nuolatinės kolonos, kurios tvirtina, jos yra tvirtumo ženklas ir tiesumo ženklas, jau anti-queer iš karto. Langai visada yra mažesni negu cariniuose pastatuose apskritai ir pati idėja, kad mes turim pompastiką, bet turinys viduje yra užspaustas. Tai kaip tik man atspindi, tiesą pasakius, tai kaip aš labai dažnai jausdavausi anksčiau, tai kad tu susimažini savo naudos, kaip tie kambariukai sovietinio baroko. Mažiukai, o fasadas milžiniškas. Aš prisimenu, kai buvo reportažas per Panoramą ir kaip tėvai buvo pasilenkę viens prie kito susišnabždėjo. Aš nežinau apie ką, bet tai buvo akivaizdu, kad apie kažką tai nelabai kalbėtino garsiai. Renginys toks buvo pilnas įtampos ir jaudulio, tuo pačiu jaučiausi, kad darome kažką svarbaus, reikalingo, kad tai dar svarbiau tai daryti. Buvo ta tokia grėsmė, jausmas, bet žinia, kad yra sutelktas tokio dydžio pajėgos, tu vis tiek jautiesi daug saugiau. Maldos susirinko seksualinių mažumų eitynėms nepritariantieji. Arkikatedros prieigose kelios dešimtys žmonių, vedami monsinjoro Svarinsko, kalbėjo rožinį, giedojo giesmes, laikė iškeltas trispalves. Alfonsas Svarinskas anksčiau teigė, kad melsis, nes gėjai kelia grėsmę lietuvių tautai. Tarp kitko, aš prisimenu, kad aš eidavau į katedrą, kai dar buvau su mergina, melstis, kad man atitolintų Dievas tą potraukį vyrams.